ačiū už skrydį. Laidą Ačiū už skrydį remia Civilinės aviacijos asociacija. Vienijame tuos, kuriems rūpi jūsų saugumas tiek danguje, tiek ant žemės. Kurkime Lietuvos aviacijos ateitį kartu. Daugiau informacijos savia.lt. Sveiki, su jumis laida Ačiū už skrydį ir prie mikrofono aš Vilma Jankienė ir mūsų laidos tema šiandien keleivių teisės iš įvairių pusių. Ši savaitė prasidėjo pakankamai audringai ir sudrebino aviacijos pasaulį. Kaip pirmadienio ryte buvo paskelbta apie vienos didžiausių pasaulio kelionių agentūros Thomas Cook bankrotą, netikėtai mažiausiai 150 tūkstančių keleivių įstrigo svetimose šalyse, o Jungtinės karalystės vyriausybė ėmėsi be precedentinių priemonių skirtų pargabenti savo šalies piliečius atgal namo. Aviakompanijų bankrotai nėra nei dažni, nei reti, bet jie yra, egzistuoja, nėra svetima tai ir Lietuvai, prisiminkime Flailalo, Star One, Air Lituanica, Small Planet Airlines, kai iš tiesų sėkmingos, ar, na, tikrai sėkmingos bendrovės ar planavusios sėkmę per akimirką virsta, na, tik tai aviacinio verslo pamoka, ar ne, visiems. Aviacijos istorija. Istorija, taip, ir koks trapus yra vis tik aviacijos verslas, ir kaip kartais yra neapsaugotas net pačių seniausių ir patikimų įmonių klientas, tai yra keleivis. Taigi, ir čia galioja sena taisyklė, klientas tiek teisus, kiek jis gerai išmano savo teises, o tų teisų yra daug ir mes apie ją šiandien plačiau pakalbėsime. Laidos svečias šiandien yra aviacijos teisės ekspertas, Civilinės aviacijos asociacijos vadovas Joris Gintilas. Sveiki. Labą dieną. Taigi, šios dienos tema oro transporto keleivio teisės, tiesa kiek kitų kampų, pastaruoju metu keliaujame daug, ypatingai oro transportu, todėl turbūt visi puikiai žino, kad bet koks ES oro vežėjas yra įpareigotas mokėti keleiviams kompensaciją už atšauktą skrydį, taip pat ir už skrydžių vėlavimus ar atidėtus skrydžius daugiau negu 3 valandas ir aviakompanijos turi pareigų suteikti maistą, gėrimus, galimybę paskambinti. Ir jeigu skrydis vėluoja daugiau nei 3 valandas arba nakvynės reikalinga, taip pat aviakompanija turi tai suteikti. Na ir ES reglamentas 261 nustato atsakomybės ribas aviakompanijoms, kai keleivį atsisakoma vežti, jos skrydis atšaukiamas ir jis vykdomas pavėluotai. Tokiu atveju priklauso kompensacijos nuo 250 iki 600 eurų. Tačiau, nepaisant to, kad aviakompanija sumoka šias kompensacijas, keleivis kartais patiria vis tiek dar didesnę žalą dėl neįvykusių kažkokių jo ketinimų. Ar verslo, ar asmeninių, ir ta žala gali būti, na, toks finansiškai didelis nuostolis. Ir ką daryti tokiais atvejais, ir kokios yra aviakompanijų teisinės atsakomybės ribos, ir kur yra jos nustatytos. Tai jau, Jori, pradedu kalbinti jūs, dar neseniai vadovavote Civilinės aviacijos administracijai, kuri po reformos pasikeitė šiek tiek jos veikla ir buvo ta paskirtoja institucija atsakinga už keleivių skundų nagrinėjimą ir netgi sankcijų vežėjų skirimą. O nuo šių metų sėjai neliko ir ar tai reiškia, kad neliko ir institucijos, kurios, na, vardu atstovaujami yra keleivių interesai. Tai, žinokite, tikrai taip nėra. Institucijos pačios Civilinės aviacijos administracijos iš tiesų nuo šių metų pradžios nebeliko. Tačiau funkcijos ir valstybės pareiga rūpintis keleiviais, atstovauti jų interesus prieš aviakompanijas, skatinti aviakompanijas ir galbūt, kaip paminėjo, tam tikrais atvejais ir bausti, tai šitos funkcijos iš tikrųjų išliko ir šiai dienai šią funkciją nagrinėja Lietuvos transporto saugos administracija. Tai yra, ši institucija perėmė pilnai ankstesnės Civilinės aviacijos administracijos kaip įgaliotos nacionalinės keleivių teisių priežiūros institucijos teises ir pareigas. Na, bent jau dabar tikrai visi oru skrendantys keleiviai žinos, kas atstovauja jų interesus. Pastaruoju metu išpopuliarėjo kompanijos, kurios padeda atstovauja keleivius ir padeda joms iš aviakompanijų gauti kompensacijas už atšauktus skrydžius, pavėluotus skrydžius, išsireikalauti tų sumų. Ir kaip vertinate tokį verslo modelį iš keleivio perspektyvos?
Aišku, pirmiausia, reikėtų pažymėti, kad pats turbūt verslo modelis, kadangi sėkmingai gyvuoja ir ne vienerius metus turbūt yra sėkmingas verslo prasme. Ir paklausa gimdo pasiūlą. Tai šiai dienai, kadangi aš kiek iš tikrųjų prieš laidą pasidomėjau, yra Lietuvoje veikiančios pakankamai tokios rimtos dvi kompanijos teikiančios tokio pobūdžio paslaugas. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad turbūt, kadangi jos egzistuoja, sėkmingai egzistuoja, tikrai nesimato, kad jos nustotų pastarųjų, kad gali būti, kad jos nutrauktų tokią veiklą. Tai aš manau, kad tų klientų netrūksta. Kita vertus, reikia pažymėti, kad iš tikrųjų ta paslauga, kuri teikiama šitų, sakykime, keleivius atstovaujančių privačių įmonių, yra mokama. Dažniausiai tai būna apie 25% nuo išreikalautos sumos iš vežėjo. Ir šitą sumą reikia suprasti, kad tenka, kaip sakykime, tam tikras tarpininkavimo mokestis tai agentūrai, kuri atstovauja keleivį prieš vežėją. Problema galbūt daugiau žvelgčiau tame, kad iš tikrųjų tos, sakykime, agentūros, jos žinoma, yra patogios žmogui ir keleiviui, kuris visiškai nesirūpina, visiškai neturi laiko domėti savo teisėmis, jis atiduoda savo, tą vadinkime, bylą į tą agentūrą, faktiškai ją parduoda ir po to tos kompanijos reikalauja iš aviakompanijų tų pinigų. Tačiau šita sistema, dar man dirbant civilinės aviacijos administracijos laikais, pastebėjau, nėra efektyvi, nes dažnai tos tie tarpininkai, pavadinkime, jie ką padaro, jie surinka visą informaciją apie keleivį, gauna keleivį identifikacinius duomenis, gauna informaciją, koks skrydis buvo atidėtas ar atšauktas ir tada perdada dažniausiai, aišku, be jokios abejonės kreipiasi į kompanijas, bet kadangi į kompanijas nelinkusis vertinti tokių korporatyvinių ir ypač iš praktikos turėjau pakankamai tokių, sakykime, kolektyvinių skundų, kaip pateikime iš karto vieną firmą, kuri dar būna ne visada galbūt tiksliai susitvarkė su savo dokumentus, pateikia didžiulį kiekį keleivių pretenzijų, kompanijos dažniausiai tuos, sakykime, keleivių skundus nustumė į kažkurį galą. Labiau kompanijos iš mano praktikos yra linkusios bendrauti tiesiogiai su keleivi, ne per tarpininkos. Tai gali būti iš tikrųjų, kad šiek tiek procesas veikiant per kelionę, per to, sakykime, tarpininkavimo agentūras pailgėja. Kita vertus, dar reikia pažymėti, kad dažnai tos tarpininkavimo agentūros vėlgi, ką jos surenka tą informaciją ir jeigu aviakompanija neatsako arba atsakymas yra neigiamas, vėl perdada šitą visą informaciją nacionaliniai keleivių teisės ginančiai institucijai, kuri faktiškai vėl jungia mechanizmą tą patį, kaip ir savo kompanijom, jie yra gana sunku sukoordinuoti ir sukontroliuoti didžiulius, sakykime, informacijos srautus, didžiulį sąrašą keleivių, tai vėlgi iš efektyvumo pusės keleiviui ir pigiau, ir efektyviau, jeigu jis turi tam laiką ir turi bent jau minimalių žinių, šiai dieną informaciją susirasti interneto tinklapyje ar bet kur kitur iš tikrųjų nėra sudėtinga. Yra, na, manau, jūs kovotumėte pats. Aš turėjau patirties, kovojau pats, man, aišku, gal buvo lengviau tai padaryti, bet kuriuo atveju aš sakau, kad keleivis, kuris kryptingai žino, kokios jūs turi teises, jam yra iš tikrųjų naudingiau daryti tai pačiam, nes ir, sakykime, tiek nacionalinė priežiūros institucija, tiek pati aviakompanija gali greičiau sureaguoti individualų keleivio skundų, negu kolektyvinį tarpininko. Taip, čia labai tikrai įdomus aspektai, ačiū už tai. Ir norėjau paklausti, ar teisybė, kad visos minėtos keleivių skundų kontoros atstovavo keleivius tik pagal Europos Sąjungos reglamente nurodytus vežėjų atsakomybės sąlygas, tai yra skrydžių atšaukimą. Ir vėlavimo atvejais. Taip, kiek man žinoma, planų jos, aišku, turi ir daugiau atstovauti, bet šiai dienai viskas yra sukoncentruota į reglamentą 261, tai yra jos atstovauja keleivis tik tais atvejais, kai yra skrydis atšaukiamas, atidedamas ilgesniam laikui arba į skrydį atsakoma priimti keleivį. Dar kitas klausimas, dabar visi puikiai išmano, na, ką turi gauti skrydžio atidėjimo ar atšaukimo atveju pagal minėtą reglamentą, tačiau tik nedaugelis keleivių žino, kaip elgtis, jeigu skrydžio metu sugadinamas bagažas. Skrydžio metu jis pasimeta ar netgi visiškai pradingsta. Dar mažiau žinoma, kas būna, jeigu skrydžio metu keleivis patiria traumą, yra sužalojamas ir nors aviacija laikoma ir saugiausia transporto rūšimi, apie katastrofos metu netenka gyvybės. Kokie teisės aktai reguliuoja šią sritį? Tai šią sritį turbūt pagrindinis teisės aktas, ką derėtų žinoti kiekvienam keleiviui ir radijo klausytams, tai yra Monrealio konvencija, kuri beje Europos Sąjungoje yra perkelta įgyvendinta per reglamentą. Tai yra ir reglamentas ir Monrealio konvencija. Iš esmės nuostatos yra labai panašios. Tačiau pagrindiniai aspektai, ką reglamentuoja šioje teisės aktai, yra kokios yra vežėjo atsakomybės ribos, jeigu skrydis vėluoja pakankamai daug ir jūs įsivaizduokite, jūs turite kažkokį biletą, jūs norite nuskristi tašką B būtent konkrečią valandą, jūs turite verslo susitikimą, turite renginį, galų galėte, jūs gal planuojate keliauti toliau
laivu, kokį kruizą ir jūs pavėluojate. Tai mes puikiai suprantame, kad 250 ar ne 600 eurų tokios kompensacijos tikrai nepakaks padengti jūsų išlaidas. Tai tokiais atvejais iš tikrųjų galioja būtent Montrealio konvencijos nuostata, kur iš tikrųjų jau vežėjo atsakomybė, apribojimai yra, iš tikrųjų negalima reikalauti daugiau. Ir čia yra būtent pagrindinis aspektas, kad Montrealio konvencija gal vertinama labai dažnai populiario erdvėjai, kaip kad keleivių teisų nustatytojai, pareigoti aviakompanijos mokėti, tačiau iš kitos pusės šitas dokumentas gimė Varšuvos konvencijos 29 metais pasirašytos pagrindu ir jos buvo tikslas apriboti būtent vežėjus tuo metu dar naujai begimstančią transporto rūšį nuo nepagristų ieškinių. Nesutikite, jeigu jūs pavėluojate kažkokį labai svarbą verslo sutikimą, kurio galbūt kontraktinė suma yra 1 milijonas eurų, nebūtų tikslingai ir vežėjas nežinodamas tokio aplinkybių, nebūtų sąžininga reikalauti iš jo atlyginti pilną žalą. Tai suma už vėlavimą iš tikrųjų šiai dienai yra 4150 specialiųjų skolinimosi teisės. Specialinių skolinimosi teisės čia yra tarptautinio valiutos fondo vienetas. Iš esmės tai yra apie 1,24 euro, tai sakykime, bet už vėlavimą jūs galite reikalauti papildomą žalos atlyginimą iki 5600 eurų sumos. Taip pat Montrealio konvencija nustato ir atsakomybės ribas, kas būna kaip bagažas prarandamas ar sugadinamas, bei kas įvyksta, jeigu nedaug dieve, iš tikrųjų keleivis skrydžio metu yra sužalojimas ar galų gale pasitaiko iš tikrųjų netgi aviacija, kaip minėjote, patys saugiausia transporto rūšis, bet ir žūsta. Taip. Tai irgi nustatytas tam tikras atsakomybės ribas. Tai viskas toje Montrealio konvencijoje, ar ne? Taip, ir iš tikrųjų gal dar paminėčiau, jeigu kalbame apie skaičius, tai kad tos atsakomybės ribas už bagažo sugadinimą arba praradimą yra apie 1400 eurų. Tai yra neverta iš tikrųjų iš karto įspėjų keleivius prisidėti labai brangių daiktų ir po to aplikuoti į vežėją, kad tas bagažas arba lagaminas buvo labai brangus, arba bagaže buvo vežami ypatingas vertės jums galbūt tiek moralinė prasme, tiek ir gali būti materialinė prasme daiktai. Tai iš tikrųjų vežėjo atsakomybė bus apribota griežtai iki 1400 eurų vienam keleiviui. Kas liečia keleivių ir sužalojimą ir mirtį, ten yra atsakomybės riba apie 140 tūkstančių eurų. Ir ką keleivis turėtų daryti, jeigu aptiko, kad vis tik tai bagažą įsigavo, bet atidaręs jį pasigedo to brangiausio daikto jame esančio, pavyzdžiui, fotoaparato? Dėl fotoaparato, tarp kitko irgi jūs paminėjote fotoaparatą, labai daug iš tikrųjų vežimo taisyklė, tai yra vežėjas nusistato savo vežimo taisyklės, su kuriamis kiekvienas keleivis, bei pirkdamas bilietą, turi padėti paukščiuką, patvirtina, kad jis jas perskaitė. Atkreipkite dėmesį iš tikrųjų, kad ten yra sąrašos daiktų, kurių negalima vežti registruotame bagaže, nes jeigu jie dings, bus sužaloti, aviakompanija už tai neatsakys. Fotoaparatas yra vienas iš jų, sąrašas priklauso nuo pačios aviakompanijos, bet tokie dalykai kaip juvelyriniai dirbiniai, elektroninė įranga, vertybiniai popieriai, pinigai, meno kūriniai, lengvai dūštantis daiktai, iš tikrųjų iš karto aviakompanija informuoja, kad už juos neatsakys. Tai geriau tokius daiktus vežtis rankinėme bagaže. Na, jeigu tai yra kiti daiktai, tai tada nustatyta tvarka rašo kažkokį tai... Taip, o dabar kalbant apie pačią procedūrą, tai kaip pastebėjote, kad jūsų bagažas sugadintas, geriausiai iš karto dar bagažą atsimimo vietoje informuoti būna visą laiką, vadinkim, tokie lost and found antžeminio aptarnavimo agentūrų. Tokie, kaip čia pavadinkim, kabinetai, kuriuose galima užpildyti tam tikrą deklaraciją. Ta deklaraciją galima užpildyti per 7 dienas. Iš tikrųjų, jūs galite grįžti namo netgi ir turite dar 7 dienas įsivertinti ir visas bagažas, ar bagažas nebuvo pažeistas, ir tada per 7 dienas turite prašyti skundą aviakompanijai. Jeigu būna pasitaiko, aš atveju, kad bagažas iš vis netvyksta, tai tokiu atveju jūs turėtumėte laukti 21 dieną. Laukti, pakol aviakompanija pristatys bagažą, jūs turite teisę reikalauti bagažo, sakykime, vėlavimo atveju irgi kompensacijos, būtinųjų daiktų įsigijimo čekius irgi saugokite, jeigu nukeliaujate kažkur į svetimą šalį, prarandate bagažą, jūs turite iš tikrųjų teisę įsigyti būtinuosius higienos priemonės ar tam tikrus drabužius, saugokite čekius, nes iš tikrųjų aviakompanija pareikalaus jų gražinant jums kompensuojantas privalomasis išlaidas. Tačiau jeigu bagažas neatsiranda kaip laikoma per 21 dieną, jis jau laikomas dingus. Bet norėjau klausti, kada jis laikomas dingus. Tai ko 21 dienos, jeigu jums aviakompanija nepristato bagažo, ar kurjeris ar aviakompanijos vardu gali tai padaryti, bet iš esmės pati aviakompanija, jeigu nepristato bagažo, tokiu atveju jis laikomas dingusiu ir tada jūs galite reikalauti, padengti to bagažo turinį, sakykime. Kokį jūs identifikuojate, užpildyti pretenziją ir vėlgi, aišku, kartais aviakompanijos paprašo čekių, labai sunku įsivaizduoti, kad kiekvienas žmogus pirkdamas eilinius daiktus drabužius. Priemonės čekius, bet jo, jeigu turėsi čekius, tai žinokite, iš tikrųjų tai yra papildoma pliusas aiškinantis santykius su aviakompanija.
Ir būna bagažas registruotas kito žmogaus vardu ir galima tada reikalauti kompensacijos? Taip, dažnai, iš tikrųjų, aš pažymėsiu, kad būtent tai atsakomybė yra ta paminėta mano 1400 už vieną bagažą yra būtent vienam žmogui. Jeigu jūs vežate šeimą, esate vyras ir žmona, pavyzdžiui, ir vežate vieną didelį bagažą, tai iš esmės ir jis registruojamas, kaip mes žinome, ant vieno keliojo vardo, tai tikrai kitas. Ar draugas būtų, nebūtinai, beje, čia reikalingi giminystės ryšiai kažkokie, ar būtų draugas, ar sutuoktinis, ar partneris, tai iš tikrųjų gali reikalauti irgi savo dalies. Tai iš esmės, jeigu yra du keleiviai ir vienas bagažas, tai suma padidėjo iki 2800 eurų vežėjo atsakomybės. Tai reiškia, du kartus po 1400. Jeigu yra trijų žmonių deklaruojamas, kad bagažas, tai atsakomybės ribai yra tris kartus didesnė. Gerai, grįžkim vėl prie skrydžių atidėjimų. Ir skrydis atidedamas valandai, vėliau paaiškėja, kad jis atidedamas dar kažkuriam laikui ir tas laikas išsitempia, o kartais nukeliamas ir į kitą dieną. Tai kada skrydis laikomas atidėtų ir kada atšauktų ar na, kokia šiandien? Šis mes dabar pagal Europos Sąjungos reglamentą gal nėra didelio skirtumo jo kompensacijų mokėjimo prasme, ar skrydis būtų atšauktas visiškai, ar jis būtų atidėtas ilgam laikui, tai yra daugiau negu 3 valandom, tai šiandien kompensacija jau jums priklauso. Nebent avia kompanija aišku įrodytų, kad yra į nekalta, tai yra dėl šitų atidėjimų, tai yra gali būti iš tikrųjų šiai dienai populiariausias tokios legalius sąlygos, tai yra streikai gali būti, tai yra uosto kokio nors darbuotojų streikai, ne pačios savo kompanijos, o būtent uosto. Taip. Arba jau blogos man šitas meteorologinės sąlygas. Uh-huh. Dabar kalbant apie, sakykime, atsakomybės ribas vežėjo, tai iš tikrųjų turime suprasti, kad vežėjas visą laiką atsako, jeigu jis sugeba įrodyti, kad jis nekaltas, dėl atliktų veiksmų. Tačiau man, iš principo, čia pagal civilinį kodeksą, tačiau Monrealio konvencija riboja, nustato griežtą atsakomybės ribas, griežtą sąlygą. Tai reiškia, kad į vežėjas turi atsakyti bet kuriuo atveju ir ne jo pareiga yra, ne keleivio pareiga, tu labiau rodinėti, kad bagažas buvo sugadintas ar keleivis skrydžio metu buvo sužalotas dėl nevežėjo kalties. Mhm. Tai iš tikrųjų, supraskite, iš tikrųjų, kad jau pats vežėjas automatiškai įsipareigoja šitus nuostolius iki savo atsakomybių ribos atlyginti vežėjui nekvestionuodamas pačių priežasčių. Jo, ir mes čia kalbam labiau apie tai, kas aišku pilnamečiams. Tačiau jeigu keleivis yra nepilnametis, kokie čia yra dar aspektai? Tai nežinau, čia kokius aspektus, tai visą laiką nepilnametis turi ar tėvus, ar globėjus, tai čia tada atsakomybės gali, žalos atlyginimą gali reikalauti ir tiek tėvai, tiek globėjai, bagažo dingimo atveju, tai vėlgi čia tame problemos jokios nėra. Netgi, sakyčiau, gal atstovauti keliai buvo netgi nesinų situacijų, kaip pats darbdavys gali reikalauti atlyginti žalą už darbuotojų, komandiruotės, pavyzdžiui, neįvykimą. Jūs, būdama žurnalistais, vis dėl, kad vyr redaktorius jūs komandiruoja kažkur toli. Jūs nuvykstate į tą svetimą šalį, skrydžiai atgal nėra, jūs būnate vieną, dvi dienas, atsiranda papildomas jūsų dienpinigų sumas, atsiranda komandiruotės papildomas išlaidas susijusios su jūsų pragyvenimu viešbutyje. Tai iš tikrųjų nesiniai buvo neteisminė praktika ir tai buvo su Lietuvos institucija viena susijusi, su vienoje kompanija, kai iš tikrųjų teismas net apie reigoja pagal Monrealio konvenciją darbdavį atlyginti žalą, kurią patyrė darbuotojas komandiruotės metu. Tai aš kaip paminėjau, tai galėtų būti vat, tie dienpinigiai ir komandiruotės būtinosios išlaidos tokios kaip kelionė į uostą ir atgal, bei nakvynė viešbutyje. Taip. Kartais nuo karto oro uostuose pasitaiko situacijų, kad lėktuvuose yra daugiau keleivių negu vietų ir vis tik turbūt apie kompanijos parduoda daugiau bilietų negu susirenka keleivių. Kada tai vyksta ir kodėl? Nu, tai reikia turėti meni, kad yra tokie, vadinkime, atviri bilietai, kurių keleivis iš tikrųjų yra gana brangus ir reti, bet keleivis gali nusipirkti bilietus atvira data skristi, kada nori. Ekonomiškai šiaip jau visą laiką yra statistinė analizė atlikta, kad ne visi keleiviai susirenka į skrydį. Tolbiau, kad yra parduodami tam tikrai bilietai, kur atvira data. Tai kompanija kartais labiau apsimoka parduoti daugiau bilietų, tikėtis, kad keleiviai, visi keleiviai neatvyks į išskridimą, negu pardavinėti mažiau bilietų ir palikinėti laisvas vietas, nes kas tokioje situacijoje paprasčiausia, sakykime, kompensacijos suma, kurią sumokėtų keleiviai tokiu atveju, kai yra jie ieškoma savanorio dažniausiai tokia būna. Bet plius minus ta kompensacijos suma yra statistiškai ir ekonomiškai yra įvertinta, kad yra mažesnė negu ta žala galima, kurią aviakompanija patirtų arba tos negautos pajamas, kurių aviakompanija negautų, jeigu nepardavinėtų visų savo bilietų.
Čia tas savanoris, tai kas tai? Savanoris dažniausiai, kai būna vietoje pritrūksta lėktuvo, eina ant žemynio aptarnavimo darbuotojas, toks, kur ten, sakykime, prie vartų būna ir sako, kas norėtų būti savanoris, dažniausiai siūloma sumas pradžių būna nedidelės, būna pasiūloma keli šimtai eurų, jeigu savanorio neatsiranda, suma kyla. Aviakompanija, reikia suprasti, privalo kažkaip sutalpinti keleivius, tai ta suma gali pakilti pakankamai reikšmingai, tačiau vėlgi tai reikia turėti suprasti, kad gali aviakompanijos orlaivio vadas pagal teisės aktus gali ir atsisakyti vežti, pats nurodyti, kurie keleiviai neskrenda, kurie yra. Taip, tas keleivis iš tikrųjų gaus kompensacijas, tačiau visą laiką siekiame tokio mediacijos būdu būtent surasti tų savanorių, kad nenukentėtų keleiviai, kuriem būtina vykti. Tai jeigu jūs iš tikrųjų turite skrydį ir neturite jau būtinumo vykti, tai aš esu pats turėjęs tokią situaciją, kad man apsimoka tada geriau paimti kompensaciją, gauti viešbutį, maitinimą nemokamą ir tada neskubant rytojaus dienai grįžti atgal. Namo. Labai įdomu. Ir dar paskutinis labai trumpas klausimas dėl neįgaliųjų keleivių. Ar gali neįgalus keleivis gauti vežimėlio paslaugą ir būti nuvežtas iki savo skrydžio vietos? Taip, žinok, šita pareiga yra griežtai įtvirtinta reglamente, dabar uostas yra pareigotas kiekvieną neįgalų keleivį ir tame tarpe su vežimėliais yra, vadinkim, tokios būdelės mygtukai, keleivis išsikviečia pagalbą ir nemokamai ši pagalba yra suteikima netgi laipinimo į orlaivį. Mechanizmai yra specialūs, Litkargusas, tokia žeminė bendrovė, valdo net 3-2 Vilniuje, viena Kaune, specialūs įrenginius, kurie yra pritaikyti į kelti keleivį su vežimėliu į orlaivį. Ir ta pagalba yra visiškai nemokama. Ačiū klausytojams, priminsiu, kad kalbinamo apie keleivių teises ore, skrendant lėktuvais, civilinės aviacijos asociacijos vadovą Jori Gintilą. Ačiū, Jori, jums už įdomų pasakojimą, labai išsamų, net ir aš kažką naujo sužinojau. Likite su Žinių radijumi. Ačiū už skrydį. Laidą Ačiū už skrydį remia Civilinės aviacijos asociacija. Vienijame tuos, kuriems rūpi jūsų saugumas tiek danguje, tiek ant žemės. Kurkime Lietuvos aviacijos ateitį kartu. Daugiau informacijos savia.lt.